Chorvedys tai naujas pilnometražo dokumentinis filmas, skirtas 2017 metų spalio 20 dieną į amžinybę iškeliavusiam Alytaus choro Putinas bei Punsko kovo 11-osios choro Pašežupiai vadovui Jonui Vytautui Paviloniui atminti. Filmo premjera vyks 2018 metų vasario 23 dieną 18 valandą Punsko Lietuvių kultūros namuose. Koncertuos Punsko kovo 11-osios Lietuvių licėjaus choras Pašešiupiai ir maestro Dainius Pavilonis. Jonas Pavilonis Punske praleido 18 gražių ir prasmingų savo gyvenimo metų. Jis įsimylėjo šį kraštą, o šio krašto lietuviai pamilo jį. Maestro tapo visiems artimas ir savas. Filme Chorvedys matome repeticijų su Pašešiupiais nuotrupas, Pašešiupių choro koncertų bei įsimintinių mūsų krašto įvykių akimirkas. Apie Chorvedį kalba Punsko licėjaus mokytojai, mokiniai, buvę ir dabartiniai choro Pašešiupiai dalyviai. Filmo autorius ir režisierius Sigitas Birgelis. Filmo apie Chorvedį Joną Pavilonį premjera šių metų vasario 23 dieną 18 valandą Punsko Lietuvių kultūros namuose.